Sveiki visi, su jumis yra XX Minecraft LP. Turis biškį uždarėme. Nu gerai, pradėsime žaisti šitą sezoną, tai yra, oi, atsiprašau, tik to nustatysiu ir suvaidinavau. Gerai, grįžau. Ir dabar galime pasimti, jau pasiėmėme daiktus. Ir čia yra Life in the Woods modas ir palaukite, vėl reikia sustabdyti. Na, štai sugrįžome ir dabar mums visiškai nestringa, ten biškai turėjo problemą, nes šiais yra, man atrodo, 70 modų. Dabar neprisimenu, bet daug yra modų. Tai gerai, dabar prisirenkame medžio. Gerai, ir palaukite, išjungsiu iš to tik tai garsą, muziką tiksliau. Ir renkame medį. Šitą gerą labai medį. Prisimenu, kai kūrėm Minecraft gyvenęs miške, tenais buvo mažai modų, bet tenais kaip 1.8.1 versija. Tenais ta versija yra neskirta modam ir jinai tenais tiesiog skirta, tenais yra tiesiog paprasta vanilla Minecraft versija ir tenais stringa žiauriai, žinokit. Tai gerai. Kaip aš noriu šito medžio? Noriu šito medžio, reikia nukirsti. O dar mėlyną medieną pasižiūrime, kaip netrodo, kai dėsime štai čia. Mėlyna ir vadinasi Magic Wood Planks. Mums reikia šito. Pažiūrime, gal kažką galime padaryti iš jų. Magic. Wow. Galime Magic Seed padaryti. Wow, tikrai man reikia šito. Tikrai man dabar šito reikia. Laukiam, kol gausim sodinuko. Laukiam. Laukiam, nes man sodinuko šito žiauriai reikia. Nes aš labai noriu. Čia yra pats geriausias medis. Biškai dar pamušė ranką. Gavom, jee! Sodinuką gavom. Tik aš nežinau, kaip reikia auginti. Ar reikia paprastai auginti, kaip visi kiti medžiai, ar nes kažkokia tai specialioji derlingo žemėje. Gerai, ir patikėkite manim, šitas Life in the Woods yra, žinokit, daug geresnis. Nors jau gal pasibėjote. O, dar vieną gavom. Gerai. Einam pasižiūrėti, nes 1.8 versijoje tenais, ten pavyzdžiui neveikia, ten Plenty of Biomes modas ir ten visiškai nesąmonės visokios vyksta. Tai jo. Visokios reikia nesąmonės sutarkyti. Dabar prisirenkam medžio. Tuoj. Na, štai sugrįžame. Alio, gerai. Čia nais, vadinasi, kažkaip nežinau, Džeka. Irgi galima pasidaryti viską iš šito medžio. Nu gerai, dabar turime medžio normaliai. Tai einame dabar prisirinkti dar daugiau medžių, nes šitas medis yra bus naudojamas pasidaryti tuos daiktus, kuriuos aš rodžiau. Dar radau naują rūšį, tai čia yra 100 rūšių, ar čia ta pati Magic rūšis. Jo, Magic Wood ta pati rūšis. Reikės man atsisiųsti modą tą tipą, kur tiesiog nukirti ir visas medis nukrenta, nes tada taip geriausia. Tai gerai. Toliau ten viskas surenka. Oi, kritas. Aha, dar šitą nuimsim. Nukirsim. Nenuimsim. Gerai, nukirtume. Šito medžio dalykam ten mūsų tikrai pakaks. Tai jo, dabar prisirenkam medienos. Kad galėtume nam pasistatyti.
paprastos medienos aš nenaudosiu, nes aš geros medienos nenaudosiu, pakartoju antrą kartą jau. Čionais yra Life in the Woods 1.6.4 versijai modpackas ir jį žiauriai gerai yra naudot. Pavyzdžiui, jeigu kurit kažkokius video. Tas senas nelabai buvo geras, nes tenais daug iš šitų modų nebuvo galima, tik tai kažkokių biškį ten tų modų, kokios galima gauti, kaip ten. Tai buvo Balance of Plenty ir tai dar tas neveikia, tai man buvo visiškai blogai. Tai jo. Tai gerai. Šitame epizode tikiuosi nors pradėsiu statyti, nors biškį medį, norėjau sakyti, nors biškį namą. Gerai, kur yra paprastas rastas ąžuolo. Nu, pakankamai netgi gal per daug šito medžio, bet mums, pažiūrim, gal nusisačiau, tai kus gerai. Įsirenkame gražią vietelę, kur mes pasistatysime savo namą. Tai aš manau, šitų kelių prisirenkam. Nežinau, kodėl aš esu kelių renku. Šios galėsime naudoti vietoj žibintų, nes jos, matot, kaip šviečia. Iš karto matos. Ir va ten dar matau vandeninės šviečiančios yra. Tai čia yra šiaip tiek daug visko, kurių aš net nežinau. Tai tam aš turiu Not Enough Items modą ir aš naudoju jį kaip koralas, o jį galim padėti paprastai ant žemės. Naudoju kriauklytę gavom. Čia perlas. Pažiūrime, ką iš perlo galim padaryti. Žiūrime. Perla. Būt. Perla. Kažkas mane muš. Ai. Durnas. Gerai, ko dabar pradėsim statyti mūsų namelį? Tikriausiai statysime štai šitoje vietelėje, kur yra labai tamsu. Čia bus langas. Didelis labai čia. Ir va. Štai mano namas bus biškį sumaišytas su žemėm. Ką padarysi? Nes net čia, žiūrėkit, yra žiūriai mažai vietos. Nu, lygios. Tai reikia ieškoti čia, kur tik įmanoma. Tas tai gerai. Čia bus stogas, paskui mes tenai susitvarkysime. Dabar liko šitą vietą susitvarkyti, tai jeigu mes imsime ir darysime nuo šitos vietos. Aha, taip. Darysime ir sujungsime. Gerai. Tai reikia baigti ir daryti stoką. Pirmą padėsiu šitas Glow Flower šviečiančias gėlytės, kad būtų nors biškį šviesos. Dėsiu jas visur, kad kai aš dirbsiu, kad būtų, kad būtų nors biškį šviesos. Pasiėmėme tą šviesą, norėjau sakyti, pasiėmėme. Bet mums reikia šitų. Paskui pažiūrėsime, ką ten galima bus padaryti naujų daiktų. Ir aš žaisiu Hexit Survival. Tai man daug reikia dar
ten visokių pridaryti video. Bet aš viską darau dėl jūsų. Mačiau, nors turiu vieną tokį subscribe... Ne, dabar 36, man atrodo, turiu subscriberius. Ir aš labai džiaugiuosi, kad nors tiek turiu subscriberių, nes kažkiek tai yra. Nėra blogai turėti mažai, biški, geriau negu 0, net nežinau, ką pas noriu sakyti. Geriau negu 0 subscriberių. Tai tuoj praeisime. Šitą vietelę reiks mums uždėti, neuždėti, o reiks kažką pasidaryti. Nu gerai, man atrodo, man jau reikia pabaigti šitą epizodą, o aš jo net nenoriu pabaigti, bet reikia. Tai ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime kitame epizode. Jeigu norėsite, kad aš jau šitą, parašykite komentarą, jeigu norite, kad aš šito sezono, aš visą šitą vasarą darysiu, Life in the Woods, daryčiau 100 epizodų. Tiesiog palikite komentarą, aš darysiu visą šitą žaidimą 100 epizodų lygiai. Ir ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime kitame epizode.